Kągi, sveiki draugai. Šį kartą atvykom prie ežero, kiek su kitokia amunicija, kiek kitokia technika, kurią paskutinį kartą naudojo vaikystėje. Tai bandysim sugauti lydekas gyva žuvele. Tuomet tai buvo mano pagrindinė strategija gaudant lydekas. Spiningo nemėgdavau. Bet visų pirma, reikia pasigauti masalų. Sumaišysiu šiek tiek pašariuko. Turiu pasidaręs taip pat vaikystėje paskutinį kartą naudotą tešlos. Ir bandysim sugauti kažkokį žuvelioką, kurį panaudosim dantytojų žvejyboje. Taigi nieko nelaukiam. Yra beveik 9 ryto. Kol kas gan giedra, bet įdienojus turėtų tiek apsiniaukti, tikiuosi taip ir bus. Karščiai atslūgo, tikiuosi tai paveiks kiek žuvį ir žvejyba nepasibaigs su laimikiu. Taigi bandom. Kągi, jau kausimaišėm, pabandysim pašerti šiek tiek prie lapukų vietą ir vat, pasidarėm tešlos, kaip senais gerais laikais, iš miltų, šiek tiek batoną įdėjau. Manau, tai bus pakankama pagauti raudelę kokią ir to, manau, pakaks. Šiek tiek užsižaidžiau begaudydamas mažas žuvytės. Pasirodo, tai nėra taip lengva. Deja, didesnio masalo jokio sugauti nepavyko. Kol kas naudoju tikrai gan mažas kuojas. Bet pamėginsiu dar vėliau pasigauti. Dabar jau užmečiau pirmą kartą lydekinę meškerę. Bandysiu tai palaukti po 15-20 minučių. Čia aplinkui ežerą yra nemažai lieptų. Taigi pabandysiu juos visus apeiti. Ir paieškosim kokios nors alkanos lydekos. Tikiuosi ją rasim. Kągi, ką tik turėjom kibimą. Būdė paniro, bandysim realizuoti. Thank you.
Na va. Štai toks pirmasis šiandienos laimikis. Vieną alkaną pavyko surasti. 56 cm. Kilogramas 200 maždaug. Bet pirmoji lydekaitė sugauta gyva žuvelė jau yra. Darom nuotraukų. Gražu. Graži plėšrūnė. Atidarymas pavyko. Bandom toliau. Stvėrė tikrai gan mažą raudelę. Turiu vieną šiek tiek didesnį ką tik pagautą, bet ją pataupysim, dėsi vėl nedidukę. Nes nieko geriau ir neturi. Kabinam per nugarą, aišku. Op. Šį kartą dar mažesnė. Ir bandom vėl užmest. Na, o kol laukiam sekančio kibimo, kurio tikiuosi sulaukt, toliau bandysim gaudyt jauką. Kol kas mažų žuvyčių užteks. Nuo šio liepto taip pat pagavom vieną lydeką. Taigi dabar imam žuvis ir einam į kitą vietą. Bandysim ieškoti lydekų. Kol kas šią meškerę galim padėti vietą. Tikiuosi dar surast kokią alkaną plėšrūnę. Nes čia daugiau nieks nebenori čiupt. Įdienojo yra pusė pirmos maždaug dienos, šiek tiek apsiniaukė, tikiuosi tai takos plėšrūnės, nes kol kas daugiau nieko ir neradom. Apėjau kelias vietas, kelis lieptus, esu jau beveik prie ežero galo. Dar porą vietų išbandysiu. Tikiuosi, tai duos kokį nors rezultatą. Na, o jeigu ne, džiaugsiuos nors ir vienu kibimu. Tai tiek. Žvejyba baigta, labai karšta, iš tikro, ne kiek karšta, kiek dušna, tvanku. Pradėjo linot, deja tai nedavė daugiau jokių vaisių. Taip ir lieku pirmame pusdienyje su vienu kibimu. Nežinau, gal vakare bus proga pabandyti dar kitame ežere laimę. Jeigu taip bus, tai tikrai tai pamatysit toliau. O jeigu ne, atsisveikinu. Sakau, neižvyno.
Ir iki kitų kartų. Tikiuosi jums patiko. Spauskit pirštą į viršų, dalinkitės, prenumeruokit kanalą. Nu, o kitą kartą gal pavyks užfiksuoti ir kibimą. Čiau!